Sveiki atvykę į šį vaizdo kanalą. Laikai keičiasi su kiekviena diena ir į juos įtraukia mus visus su viskuo, kuo buvome ir esame, bet ypač su tuo, kuo galime tapti ir būti. Tačiau mes visi esame taip persmelkti to, ką matome ir gyvename kiekvieną dieną, kad atrodo, kad negalime, o dažnai atrodo, kad net nenorime, kad mus apimtų naujas dangus ir nauja žemė, kurie yra link. Kuriant ir statant bei matant iš neregėto pasaulio vis daugiau ir arčiau mūsų. Šis vaizdo kanalas pristato ir dovanoja jums dangiškus meilės laiškus, kuriuos mums tada ir dabar siuntė mūsų viešpats Jėzus Kristus ir švenčiausioji mergelė Marija, kad galėtume tinkamai pasiruošti dangiškoms Dievo avinėlio vestuvėms. Šiandien Rumunijos Naujosios Jeruzalės šventajame vienuolyne pristatome Dievo žodį, ištartą mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus. Ištrauka iš Dievo žodžio Adomo išvarimo iš dangaus sekmadienį 2024 metrų. Kovo 17 dei taiko žodis tautoms karo vietoms tarp tautų 2024 metrų. Kovo 17 dei, o būkite krikščionys, žmogus prarado dangų. Žmogus nepakluso dangaus įstatymui. Pasninkas ir malda tai dangaus įstatymas. O sūnus, laikykitės krikščioniškojo įstatymo, nes jis nulaužtas iš dangaus. Adomas verkė dėl visos žmonių giminės, verkė iš skausmo be paguodos ir šaukėsi nuo manęs šį sekmadienį, krikščionybėje vadinamas Adomo išvarimu iš dangaus. O paskui ir visos žmonijos, bet dabar verkė ir sako, viešpatie, ateina pas tave krikščionių tauta. Atsiverk jam, kad tikėtum jo žodžiu ir tu būsi žmonių giminės gelbėtojas, nuo tavęs iki manęs, ir jis padėkos tau už tavo tikėjimą laikų pabaigoje, kuriuo tu atvesi viešpatį į žemę. Amen. O tėvas atsiuntė mane ateiti į žemę, paguosti Adomo verksmo ir eiti į mirusiųjų buveinę, kad išlaisvinčiau belaisvius ir su mano prisikėlimu daugeliui atneščiau prisikėlimą. Tada aš palikau šventą Įsaką per savo bažnyčią, kuriai buvo 2000 metų, ir per šventuosius tėvus ją vis turtinau, kad per bažnyčią būtų galima melstis ir pasninkauti už tuos, kurių nebėra žemėje, ir už tuos, kurie yra vis dar palieka, ir kad jie turėtų išgelbėjimą ir amžiną gyvenimą per šauksmą žemėje iki šios dienos. Ir štai koks didelis ryšys tarp dangaus ir žemės yra žmogaus gelbėjimo darbui. Ir aš viešpats saugau dangiškus dalykus ir stoviu savo kaimenės viduryje, o šėtonas negali nugalėti Dievo, ir jis bus nugalėtas, jis ir visi jo tarnai bei jo melas, nes jis yra melo tėvas, ir todėl kris, kaip parašyta, o jūs krikščionys turite pareigą pažinti ir vengti pasaulio kelių, šėtono kelio ir visų jo aliejų bei stiprinti save toje vietoje, kuri yra švari jums ir jūsų, nes laikas būti išmintingam ir vis išmintingesnis per šį laiką. Tavęs ir manęs priešas, bet aš viešpats esu prie vairo ir vadovauju tau žodžiu, tik tu turi valios manimi tikėti ir palikti mane priešais, nes aš esu viešpatie, o krikščionio sūnau. Dabar turiu tarti taiko žodį tautoms, karo vietoms tarp tautų ir sakau, ramybė jums tautų valdovai ir jums valdovai. Aš viešpats pastatau savo angelus ir sustiprinu juos virš tavo darbų, nes tavo planai nėra tokie kaip mano. Todėl aš viešpats budiu tiems, kurie ieško ramybės ir tų, kurie pasitiki Dievu. Aš dirbu daugiau nei žmonės ir sakau jiems iš dangaus, taika jums ir tegul kiekvienas karas baigėsi taikiai. Ramybė ateina iš Dievo, o ne iš žmonių. O jums, kurie kurstote karą, taika jums dar labiau ir stipriau ir lenkėtės mano žodžiui, nes iš dangaus aš jį padedu jums ir sakau, ramybė jums. Tu ar girdi, o pasilenk ir mokykis iš manęs dirbti meilę, nes meilė yra iš Dievo, ji iš dangaus. Meilės Dievas sako maištaujantiems prieš karą. Ramybė jums, ramybė jums, ramybė jums ir tegul tuoj pat išgirsta, ką viešpats jiems kalba. Amen, amen, amen. Tai šios dienos programos pabaiga. Te laimina jūs Dievas ir saugo jūs prie savo šventosios širdies. Amen.